Neįmanomybės zona. Piemenaitė Eifelio bokšte, kuris gano klusniai mykiančius tiltus. Šimtametis Gijomas tarytum rožančių kartoja žodžius, kurie dar 100 kartų išsipildys. Pro aušros vartus įeinu į viduramžių tvaiko pritvinkusi 21 amžių. Filharmonijos smuikų garsai vyra ant automobilių sparnų susiglamžiusių. Desperatiškai mostagoja sparnais aptrupėjusios vaistinių gulbės. Nei kalbų gausa, nei peilis kūno mėso jų nebeapstulbins. Kasdienybės ore keistenybė tokia įprasta, kad dėl nieko nieks nenustemba. Tik virš miesto deganti saulė, amžina kaip šventoji žvaigždė šešiakampė. Forte ir Elguvoj apelsinų sultis gurkšnoja šešiasienės torpedos. Vakarop užrakintas užmiega nepapažįstamas man universitetas. Viskas baigta, sakau, kur nors išvažiuoju, mane čia jau viskas užkniso. Į džiazroko kavinę išluboja Tarasovas ir kasyte susipynęs Kerišon Kysas. Burtai visur, Gedimino mieste, pasaulio vieta užkerėta. Dalai Lama ir Jonas Mekas užupio smukliai siurbčioja vyną su naujųjų laikų filaretais. Tai kas, kad, kaip sakė poetas, jų kaulai sustirę ir raumens išsekę iš saulėtų kalnų. Mergelė atneša šventąją vynuogių kekę. Ak, kokį saldų grogą intrigų jie dabar savo kaukolių puodose verda. Kada nors apie tai juk dar pakalbėsim, kai samstysim pragaro dervą. Ir galbūt tik tada pagaliau išbrisiu iš šios paranoiškos būsenos, kai vaidenas pervadinto aikštėje, limuzinai, lampastais ir skaksalbantais žvilgantis senis Kutuzovas, tau gerai. Tu vartaisi kažkur prie Bodeno ežero ar prie Lozanos, balonietišką padažą nulaižydamas nuo spagečių, springdamas parmezanais, dementalį tikrą kramtydamas viešpaties Dievo malonėje, nors įmanomybė vis plečia savo ribas neįmanomo zonoje.